I feel pretty crappy. Crappy. Yes. Feeling crappy. Проклятие, я вижу, у меня сталк. Sėdėjo benamiai du. Štai vienas benamis keliasi. Į jam centų, manau. Žmogui centų duokim. Horde. Va čia negerai, bro. O šiandien, kur mes čia kylam? Reloading! Ah, tá, mas é isso aqui, ó.
neatsimu. Vėmė mane, nieko nesimatė, žalia, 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 kur dairais. O, ir tu visas pažalėlės. Krenta nuo tavęs toksinis, šitas jovalas visas. Lašeliai toksiniai. Tarsi iš vandens fontano išlindęs tik tai žalia. Ačiū, gera širdis bylas. O, raganas. O, kur nebijau raganų? Bomba. Apgars. Yeah. Witch Hunter. Lauksim, kol viskas supleškės. Manau, aš susihylinsiu. Reikėtų. 8-7, kur kas gėjau. 2-3-6 gyvybės. Žiaukščiojo zombi, jiems reikia duoti nuo kosulio, manau, ką nors. Būtų tikrai geriau. Kas čia vyksta? Viskas gerai, Bilai? Bilas, debilas. Kaip juokavom kažkada čia su kažko. Atmosfera gera. Aš jums
reikėtų man kažkur šovinių gauti. Išnaudojau visą šovinių. Eik, pasakyti. Čia šoviniai. Keli. Question. Reloading. Viskas. Tiesi į bombą tavo paleido, užsidegė viskas. Ačiū. Dar kulkyčių paimsiu. Scary music. Vėl ragana girdisi. Čia ragana vėl girdisi. Nieko nesimato. Žalį, kur dar yra jis? Gyvybė, aišku. 60 liko. Sniperio kaip ir toks kažkas tokio. Paimsiu. Retai naudoju. Tiksliau visai nenaudoju beveik. Nerūkyti. Jo, nerūkykim gal. Turėtų ten smokerių nebūt tada. Čia tie ilga liežuviai. Jo. Toks visai nieko. Na, aišku, hunteris. Greit suregavo. Dirbtinis intelektas. Gražiai atrodo gerai iš toliau. Į tokias poras nenorėčiau patekti gyvenime. Po šins būtų nelabai gerai. Pieno pakelis, galim dripsnį pasidaryti. Vopėčias. Nupu lauk. Tikiuosi išskirsim kontraktas per nuk. No, bliam, čia niekas man bus. Visada man. Reloading.
Nes tu skaniausias esi. We gotta get to the hospital. Taip, turim nusigauti ligoninę, man 30 HP kiek pastovėjo, nematau. Nerašo. Gal nerašo, bet mano rezoliucija dabar biškiai išsimakalavusi. Nematau visko gerai. Dėkingai atrodo animacija. Bėgioji vietoje iš ginklo sukeisi kažkaip įdomi. O, ten yra dar. Tripompelis vienas laksto kažkur pakampiais, kykoje mūsų. Galėčiau iš čia jį pašauti. Hunteris dar dešinė yra. Kažkur. Tu. Ok, čia turbūt damage yra. Jo, damage, did most damage. Manau, dar vieną sulošė. Nors matysim, nežinau. Kurmi, kad tokie karšti orai, tai mane labai erzina, sunku palsėti normaliai. Nenormalus karščiai blemba. Tropiniai kažkokie nesveiki gegužės mėnesį, vasarą, kurmi nuo pradžios gegužės. Greitoji tai skraido visur žmonėm, matyt blogą pasidaro, žinai, ir ką per karščius, tai jo. Wow, nesitikėjau šito. Susprogo televizorius, kai jį šovė. Sprogo ir nukrito, buvo kietai. Ai, čia šiaip. Galvo šūvis. Kas čia per paveikslas keistas, kaip spiginu su šituo šviesa. Kažkoks Gandalfas. Matosi su šviesa. Musiki ir išsiliejęs vaizdas. Ja, rimtai. Lazda. Varom. Ja, paimsiu pomp. Varom. Daryk duris ir nežinomės iš čia. Ir vėl. Dėlinį kartą. Ah,
Раган. О, бля, барака на тебя. Рады? Я не звонясь и разгибаюсь. Зоя, гибнемес и солидгас. Эх, кое сапсилидгаюсь. Что я тут я изгома? О, да. Уе. Reikia ją šviesos, ne šviesos. Thanks. Aišku. Kitą sykį pasistengsiu nešvytinti ją į akis, nes akivaizdžiai nepatiko jai tai. Sako, what the fuck? Gerai, lipam į viršų. Sartelika išsitaškė. Augalai gražus. Jokių telefonų. Ligoniniai, užrašas. Nesinešioji telefoną. No. Mercy Hospital. Kiek čia mūsų daug? Man 4 HP liu. Jūro. Quit fidgeting and let me heal ya. Vieną HP buvo, wow. Торас кашка. Хорошо. Бомба тебе? Не, вообще гуля, и то рейки. Шаля шавин. Окей, найс. Бейки сейчас. Блин, я
liftas leidės. Op. Ok. Obnam. Jo. Kas čia buvo per balsas, tarsi mažo, vai? O, kietai. Matosi Zojos batai. Kojas. Kelinta nužiūrėjus. Man ką stambina? Kelintam iš aukšto už ją. Neįsivaizduoju, omliamu aukštai. Dar 27. Ganėtinai. 30 gal. Taip, eik, Lūvisai išnekėjo. Leisim tave pirmą. Kas čia trupo? Nežinau, kas jis pirvelnis. Ne tas brūčkis tikriausiai. Jis tiesiog išbėga iš už kampo. Kažkas tokio nažalio. Pohit, nesvarbu. O, blemba, vaizdelis neblogas. Pasigražėsiu sekundę. Čia jaučiu galima iškristi. Vienas savo šilpoką truputėjo. O, mane pačiupo. Medžiotojus. Viskas sutvarkiau. Nenukulminėsiu. Jo, kiek aš pitiriu? O. O, tablečių galiu tau duot? Nepadės? Su kita pelytės pusė likti. Dėk. Tiesiog prailgins laiką biškį. Ok. Jo, šitas vazdelis tikrai gražus. Tankas. Aukštis pastatai. O, blembas burba. Žinoma, tiesa.
99 HP. Čia, baigės. Ok. Fire in the hole. Freaks. Fire in the hole. Jau pirmas vietas. Aren't you three holes? Let's get the hell out of here. Works for me. Hold on. Hang on. Let me fix you up. Thanks. Na ką, bro, manau aš jau eisiu. Reikėtų pušins. Na, aha. Sakau, sunku išsimėgoti, blemba, kaip taip karšta, tai žiūrėjau. Gerai, dėkui už mašą. Susitiksim. Galbūt rytoj.